Tai kalbant apie meno ir ugdymo santykį, tikriausiai labiausiai norėtųsi išryškinti tą tokią unikalią patirtį, kurią menas gali kurti ugdymo kontekste, ypatingai ugdymo praktikoje. Ir šalia to tą tokį daugiasluoksniškumą meno ir ugdymo santykio, kurio dažnai mes nematome ir kalbėdami apie meną ugdymą mes dažnai viską susiauriname kalbėdami apie kūrybiškumą kaip tokį. Tai man norėtųsi išskirti kelis pavyzdžius, kurie parodytų tai, kad tas santykis gali būti žymiai platesnis. Taip, mes tikrai, kai kalbam apie meną ir ugdymą, mes kalbam apie kūrybiškumą, apie kūrybinę raišką, vis dėlto menas gali žymiai daugiau. Pirmiausiai norėtųsi atkreipti dėmesį, aišku, ir pasižiūrėti į meną iš ugdymo perspektyvos. Ir čia bene tokia ryškiausia pavardė matyti yra John Dewey, amerikiečių ugdymo filosofas, pragmatistas, kuris jau prieš gerus 100 metų gana aktyviai kalbėjo apie ugdantį patyrimą ir jo idėjos buvo inspiracija progresyviajam ugdymui. Ir savo ir pirmosiuose darbuose jis jau atkreipė dėmesį į meno svarbą besimokančiam asmeniui. Viename pirmųjų savo darbų Mokykla ir visuomenė jis išskyrė 4 asmens instinktus arba galime galbūt geriau vartoti polinkius, kurie yra svarbus besimokančiajam ir į kuriuos mes turim atkreipti dėmesį. Tai tie 4 polinkiai, tai yra polinkis bendrauti, komunikuoti, antrasis tyrinėti, trečiasis yra veikti, daryti, angliškai jisai tai vartoja tokią savoką work, tiesiog ir paskutinysis ta vadinamoji meninė išraiška. Ir Dewey atkreipė dėmesį, kad būtent tas art instinct arba meninė išraiška yra ta ryškiausia manifestacija tų 3 pirmųjų polinkių, kuriuos asmuo turi, kuriuos vaikas turi. Ir kalbėdamas apie meninę išraišką, jis atkreipė dėmesį, kad vaikas nuo mažens yra linkęs į pieštuką, į popierių, taip, ir jisai nori save išreikšti per formą ir spalvą. Ir savo mokykloje, jis turėjo tokią eksperimentinę mokyklą universitete, kuriame dirbo, daug leisdavo vaikams tiesiog piešti. Ir vienas iš tokių pavyzdžių, ką jis naudoja savo knygoje, kurią ką tik minėjau, tai yra 7 metų vaiko piešinys, ola ir medžiai. Viena vertus žiūrint, jie atrodo gana toks primityvus piešinys, vaikas piešia tą piešinį po to, kuomet buvo diskutuojama su mokytojais apie pirmykštės bendruomenės, bet jo piešimas visiškai natūraliai atsirado po tos pamokos, kurią turėjo būtent su mokytoju. Ir viena vertus tai yra labai primityvu, bet tuo pačiu Dewey atkreipė dėmesį, pasižiūrėkit, jis jau yra spalva ir forma. Ir ta tokia pirminė išraiška, kurią nori padaryti vaikas, tai išreikšti kažkokią patirtį, kurią turėjo kalbėdamas su mokytoju jau per kažkokią meninę išraišką. Ir Dewey atkreipė dėmesį, kad taip, mes tai, ką matome tame pirmajame piešinėje, tai yra primityvu, bet pasižiūrėkime į antrąjį piešinį, kuris, vėlgi to paties 7 metų vaiko pieštas, būtent žmogus miške, miškas. Tai yra gana greitai nupieštas antrasis piešinys, kuris iš esmės būtent kilo vėlgi labai natūraliai iš bendros diskusijos su mokytoju, jau apie pirmąjį piešinį kaip tokį. Tai Dewey tą meninę raišką, polinkį meniniai raiškai akcentavo labai daug ir vėlesniuose savo darbuose jis dar labiau siekia suprasti meno svarbą ugdymui ir kalbėjo, kad menas tai yra transformuojantis, ugdantis patyrimas. Tai čia yra labai svarbi savoka, kurią jisai vartoja, kad būtent per tam tikras meninės praktikas mokykloje ir už jos ribų yra įmanoma būtent
turėti ne tik ugdantį, bet ir transformuojantį patyrimą ir visapusiškai patirti pasaulį per skirtingas formas ir spalvas. Ir tuo pačiu, ką ir sakė Dewey, esminis akcentas tai yra tuo pačiu ugdyti vaizduotę ir būtent suvokti, kad realus pasaulis yra daug daugiau nei tai, ką mes galime pačiupinėti. Tai pirmasis pavyzdys, štai mano minėtas John Dewey ir jo nuoroda į tai, kad ta meninė raiška yra mūsų prigimtyje ir kad ji turi nuo pat mažų dienų skleistis, ugdymo prasme ir tas formos ir spalvos ieška yra labai svarbi mūsų transformuojančio ugdymo patirtis. Antrasis pavyzdys, į kurį noriu atkreipti dėmesį, kalbant apie tą meno ir ugdymo daugiasluoksniškumą, tai yra menas ugdyme, kuris gali būtent įgalinti, kuris gali išlaisvinti, kuris gali paskatinti veikti, kuris gali leisti suvokti, kad veikiu ne vienas aš, bet veikiu su kitais ir tas socialinis lygmuo yra labai svarbus. Ir čia norėtųsi paminėti, mano manymu, Lietuvoje dar veik netyrinėta vengrų avangardo menininkų Doros Maurer ir Miklos Erdelį praeito amžiaus 80-metyje sukurtą Creative Exercises kursą. Kursas buvo sukurtas siekiant tuo metu suteikti galimybę amatininkams, menininkams, menininkams eksperimentuoti su meno praktikomis. Iš esmės, pačios praktikos buvo skirtos darbininkams, bet įdomu atkreipti dėmesį tai, kad visgi į tas praktikas jų 2 metų kursą įsitraukė būtent amatininkai, menininkai. Ir 2 metų kursas leido tikrai daug eksperimentuoti ir kūrybiškumo tokia praktika jį gavo šitų 2 menininkų dėka visai kitokį ugdomąjį aspektą, tai būtent tą vadinamą išlaisvinančią, išgalinantį veiksmą. Jų praktikomis taip pat buvo siekiama tuo metu būtent skatinti žmonių sąmoningumo buvusios socialistinės valstybės atžvilgių, skatinti jų veiksmą už meninių kursų ribų ir pačios meninės praktikos labai įdomios. Čia galima netgi rasti sąsajų su John Dewey patirtiniu ugdymu, nes praktikos siekė būtent įtraukti tiek kūną, tiek protą, tiek veiksmą. Keli pavyzdžiai pačių praktikų, kurias jie darė 80-metyje, sakykime, vienam iš grupės narių yra duodamas didžiulė lazda, ilga lazda, kurią vienas asmuo gali sudaryti ką tik nori, kiti tuo metu stebi ir stengiasi kuo greičiau padaryti tam tikrą skečą. Ir vėliau galvojama, kaip ta lazda galėtų būti kitaip modifikuojama ir visi kiti sėdintieji gali išbandyti tą pačią pozą, kurią rodo, tarkime, vienas asmuo ir yra keičiama. Arba kita praktika įdomi yra, tarkime, stovima kampe. Tai yra dvi menininkų grupės laikančios taip pat lazdas. Viena grupė viename kampe turi brėžti linijas vertikaliai, kita horizontaliai, bet jų lazdos ir jie patys yra persipinę. Ir vėlgi čia realiai šitos patirtis leidžia išgyventi tą vadinamą buvimo su kitu, tuo pačiu simboliškai pasipriešinimo, suvaržymo, išsilaisvinimo praktikos. Ir remintis šią jų būtent Creative Exercise kursų 2014-2016 metais buvo įgyvendintas projektas ir trijose šalyse, Vokietijoje, tai yra Leipcigo šiuolaikinio meno galerijoje, tuomet Vengrijos Transit-Hu meno galerijoje ir Varšuvos šiuolaikinio meno muziejuje buvo suorganizuotos parodos, kurios ne tik orientavosi į tai būtent meno ir mokymosi santyki, šios parodos kėlė klausimą, ką reiškia mokytis kitaip,
ką menininkas gali duoti mokymosi praktikai, kaip gali griauti tą tokį formalaus ūkdymo, sakyčiau, suvaržymą ir išlaisvinti. Ir aišku, čia ir Doros Maurer, ir Miklos Elderi, ir dabartinių menininkų darbai, kurie buvo eksponuojami, tikrai galime rasti sąsojo ir su Paulo Freire idėjomis ir, tarkime, Augusto Boalio engiamųjų teatro praktikomis. Tai vėlgi, tai yra tokios svarbios praktikos, kurios, iš esmės, ne tik leidžia patirti tą individualų santykį ir būtent tam tikrą meninį, kūrybinį procesą kaip individualų procesą, bet tuo pačiu kaip bendrystės tam tikrą elementą. Ir, aišku, vėlgi kritiškai vertinti tai, kas vyksta, jausti apribojimą, tam tikrą galią, kuri vyksta, galių apribojimą, sakykime, išlaisvinimą ir panašiai. Tai tikrai labai įdomios praktikos ir šis antrasis pavyzdys parodo, ką menininkai unikaliai gali, būtent atnešti ūkdymui. Ir trečiasis pavyzdys, kurį norėtųsi paminėti, noriu sieti jį su dabarties, sakyčiau, ūkdymo aktualiomis. Tai, kas ūkdymo mokslo kontekste yra labai svarbu. Ir žvelgiant į tai, kas yra, būtent kokios ateities vizijos ir brėžiamos ūkdymo praktikoje, tai galime pamatyti, būtent vis labiau tokią vartojimą antropoceno vaikų sąvoką ir iš viso, klausimas toks yra bendrai keliamas, ką reikš mokyti ir mokytis antropoceno epochoje. Ir čia, sakyčiau, menas irgi yra labai tokia svarbi erdvė, praktika, patirtis, taip labai plačiai norisi ją pasižiūrėti, kuri, aš sakyčiau, gali leisti suprasti antropoceną, ypatingai ūkdymo kontekste, nes ne vienas šiuolaikinis ūkdymo filosofas, kuris apmąsto antropoceno ir, tarkime, iš posthumanistinės perspektyvos, atkreipia dėmesį į tai, kad ūkdymo procese mes turime vis daugiau kalbėti su vaikais, tarkime, kas yra antropocenas. Ir menas yra ta erdvė, kuri gali leisti suprasti, kas yra antropocenas. Šalia to, mano manymu, menas gali padėti patirti, išgyventi, turėti tą tokį unikalų, fundamentalų santykį su non-human, kas irgi yra akcentuojama ypatingai iš posthumanistinės perspektyvos, galvojant apie ūkdymo praktikas, kokias jos turėtų būti. Čia tikriausiai norėtųsi labiausiai paminėti Nathan Snazą, kuris prieš keletą metų pasiūlė tokį naują žiūros tašką į ūkdymą, kaip jis turėtų atrodyti antropoceno epochoj. Ir jis įveda tokio išmušančio iš vėžio arba angliškai bewildering education konceptą. Ir jis kalba, kad tai nėra nei metodas, nei tam tikra programa, kurią nori pasiūlyti, bet iš esmės tai yra tam tikras procesas, kurio kažkokius aiškius apmatus sunku duoti, bet tuo pačiu jos turi kilti iš pačių švietimo institucijų, ūkdymo praktikų ir viskas turi būti paremta vienaip ar kitaip eksperimentavimu, kuris neturi aiškaus rezultato, kur yra tam tikros nesėkmės, galbūt daug daugiau nesėkmių nei sėkmių, bet visiškai nebijama eksperimentuoti. Kodėl Snaza siūlo išmušantį iš vėžių ūkdymą? Pagrindinis aspektas, ką jis akcentuoja, antropoceno epochoje mes perėjom iš buvimo tik biologiniu asmeniu į geologinį veikėją. Ir būtent išmušančių iš vėžių ūkdymu Nathan Snaza kviečia iš esmės būtent suvokti, kad mes visgi esame ekosistemos dalimis ir griauti tą geologinį veikėją, kuris atrodytų, siekia suvaldyti, gali griauti ir kurti, kuris gali netgi, tarkime, klimato krizės kontekste suvaldyti esamą situaciją ir vėl sugrąžinti, sakykime, viską, kas yra aplinkui, į tam tikrą harmoniją. Tai Nathan Snaza kaip tik sako, ne, mes turime griauti tą suvokimą, kad mes galime viską sukontroliuoti, viską suvaldyti. Ir nepaisant to, kad Nathan Snaza taip tiesiogiai nenukreipia į meno praktikas,
Man pačiai, apmąstant jo idėjas, vis labiau, taip ryškėja, kad menas čia gali būti tokia labai svarbi vėlgi erdvė, suprasti antropoceną, patirti tą non-human ir tą geologinio veikėjų dekonstravimui, taip pat ir tą tokio non-human, tai reiškia gyvūno, augalo, visko, kas yra aplinkui, technologijos pajautimui, tokia tam tikra unikali patirtis yra svarbi. Ir čia norėtųsi išskirti dar vieną pavyzdį, galvojant, jau apie realias praktikas, meno praktikas, kurias mes turime, tai menininkų Nomedos ir Gedimino Urbonų, vėliau Indrės Umbrasaitės, Nikolo Boich ir Kristupo Saboliaus sukurtas pelkių žaidimas, tai yra jų didesnio projekto dalis, bet į šį žaidimą Eat Me žiūriu tikrai kaip tokia ir iš ugdomosios perspektyvos, iš edukacinės perspektyvos, kaip irgi unikalią terpę, kuri gali leisti mums patirti non-human, pabūti non-human, būti suvalgytų, patirti aplinką visiškai kitaip, judėti, tarkime, lėtai, suvokti, kad būtent vyksta atvirkštinis procesas kitoks nei vyksta geologinėme veikėjuje, taip, kuomet aš galiu sukontroliuoti, suvaldyti ir panašiai, bet čia aš esu, tarkime, suvalgomas. Bet suvalgomas aš irgi perinu į kitą organizmą, sakykime, kaip tokį, ir tada judu visiškai kitaip. Tai man atrodo, kad tai yra vėlgi dar viena tokia unikali būtent galimybė, ką menas gali duoti ugdymui ir čia būtent tuo ir norėtųsi atkreipti dėmesį, kad kai mes kalbam apie meno ir ugdymo santykį, galvotume apie tą daugiasluoksniškumą ir jo ieškotume, net ir galbūt su viena maža praktika stengtumėmės žiūrėti, kaip tas daugiasluoksniškumas atsiskleidžia ir vėlgi nesuskliausti visko tik į kūrybiškumo ugdymo, kuris vėlgi ir kūrybiškumo atrodytų, kuris yra vadinama individuali praktika, kuomet aš bandau išreikšti savo nežinau, mintis ir panašiai, bet žiūrėti kaip ir socialinę praktiką, kuri ir ne tik su kitu žmogumi, kuris yra čia pat, bet taip pat ir su non-human.